ką mano kūnas gali iš tikrųjų. Kur yra ta riba, kur daugiau aš nebegalėsiu žengti papildomo žingsnio. Kiekvienas iš mūsų turi tikslų. Kai kurių žmonių tikslai yra maži, kitų dideli, o kitų gali atrodyti neįmanomi. Ir būtent siekdami neįmanomo mes atrandame tikrąjį save, ką iš tikrųjų mes galime. Tai mano istorija, kaip išdrįsau padaryti neįmanomą. Ir atradau, kad tikrasis iššūkis buvo ne atstumas, kurį turėjau įveikti, o žmogus, kuriuo turėjau tapti, kad pasiekti finišo liniją. Tai kodėl 100 km? Kodėl būtent ši distancija? Nors dabar aplinkiniam atrodo, kad viskas prasidėjo nuo maratonų, nuo ilgų distancijų, bet iš tikrųjų viskas buvo tikrai ne taip. Pirmi kilometrai, pirmi bėgimai siekė vos 1 kilometrą ir bėgiodavom 1 kartą per savaitę, maksimum 2 kartus per savaitę, tiesiog vakarais, vasarą. Tai tiesiog būdavo epizodiniai bėgimai, nieko kažko įspūdingo, nieko rimto. Tada tas kilometras išaugo į 2 kilometrus, 2 kilometrai į 4, vėliau iki 6 kilometrų, nes tėvai įsigijo sodybą, vėliau toje sodyboje atsirado prūdas, tada bėgdome 6 kilometrus įsimaudyti vasaros metu iki prūdo. Ir visa šita kelionė nuo kilometro iki 6 kilometrų realiai truko 4 metus ir tuo metu neturėjau jokio supratimo, kas yra saviugda ir kaip gali pakeisti bėgimas mano gyvenimą. Ir 2018 metais, kovo balandžio mėnesį, pamačiau Facebook'e reklamą, kad Marijampolėje vyks pusmaratonis. Tai yra 21 km bėgimas. Tuo metu tai man atrodė kažkas neįmanomo. Pradėjau žiūrėti YouTube, pradėjau googlyti, ar tai iš vis įmanoma, kiek žmonių tai sugeba įveikti, kokio pasiruošimo tam reikia. Ir tiesiog aš neturėjau ką veikti iš smalsumo. Su broliu nusprendėm, kad davai pabandom įveikti 21 km. Tiesiog per Google Maps susidėliojome maršrutą ir bandėme jį įveikti. Tuo metu mūsų supratimas apie vandens vartojimą, kažkokių kalorijų vartojimą buvo absoliutus nulis. Mes pirmą kartą bėgdami pusmaratonį nepasėmėm vandens. Mes tiesiog bėgom be jokio vandens, be jokių kalorijų. Ir nemeluosiu, kaip įveikėm 21 km, mes atrodėm balti kaip popieriaus lapai. Ir 2018 metais, po 2 mėnesių nuo pirmo bandymo, aš įveikiau oficialų Marijampolės pusmaratonį per 2 valandas 5 minutės. Ir aš net neįsivaizdavau, kur tai mane toliau nuves gyvenime. Ir iš tikrųjų beprotiškai skamba, bet aš 3 kartų įveikęs pusmaratonį, kas yra 21 km. Ir planuodamas įveikti maratoną, kas yra 42 km, aš jau pradėjau galvoti apie 100 km. Nors dar net nebuvau 42 km nubėgęs prieš tai. Ir 2019 metais, rugsėjo mėnesį, žinoma, aš įveikiau Vilniaus maratoną. Tai buvo mano pirmas maratonas. Jį įveikiau per 4 valandas 50 minučių. Buvo tikrai žvėriškai sunku. Tai buvo tikrai pats sunkiausias dalykas gyvenime, ką iki tol dariau. Aišku, jau buvau pasimokinęs, jau į maratoną turėjau vandens, turėjau šokoladukų ir vaikiškos tyrelės. Tuo metu tai buvo supratimas apie mitybą bėgant. Ir dabar žiūrint atgal, kokia buvo mityba ir koks buvo pasiruošimas maratonui, wow, kaip aš iš vis jį išbėgau. Ir prieinam prie 100 km. Tai kodėl šita distancija? Pradėjau stebėti YouTube žmonės, kurie bėga po 100 km, 200 km, kur žmonės nuplaukia 300 km, 500 km. Ir man tuo metu atrodė tai kažkas absoliučiai neįmanomo. Galvojau, kad tie žmonės kažkokie kitokie yra, kad jie gimsta kažkokie kitokie. Ir pagalvojau, kodėl jie gali, o aš negaliu. Kodėl jie gali išbėgti 100 km, 200 km, o aš negaliu. Jau aš 42 km tai galiu įveikti. Tai jeigu dar pasiruošiu, tai 100 km tikrai įveiksiu. Tuo metu man taip atrodė.
buvo gana nejauku stovėti prie starto linijos, nes jaučiausi kaip silkė tarp lydekų. Aplink stovėjo realiai Lietuvos elitas, stipriausi iš stipriausių bėgikų, nes 100 km tikrai ne kiekvienas susigalvoja bėgti. Ta dieną jaučiausi, kad aš esu pasiruošęs, nors iš manęs tiesiog spinduliavo nepasitikėjimas ir baimė. Mažiau nei pusę minutės iki starto, tad visai neilgai trukusime. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tas įspūdingas šūvis nuo idėjo. Vilniaus Vingio parke ir tarptautinis Vilniaus 100 km bėgimas startuoja. Bet apibėgate tik 4. Apibėgate tik 4. Dabar 5 bus. Nu, 5 bėgiau. Pirmi kilometrai nebuvo labai sunkus, bet nuo 20 km jau pradėjau jausti nuovargį, kas buvo ganėtinai per anksti, o nuo 30 km pasirodė kelienių skausmas. Sunku darosi. Per anksti biškį. Nu, pažiūrėjau. Jeigu pušta gerai nebus. Good luck. Dar svarbu paminėti, kad iki tol nebuvau nei karto pasidavęs jokiam bėgime, jokiam fiziniam iššūkiui. Todėl spaudžiau save iki absoliutaus maksimumo, kad ir per didelį skausmą, bet tikėjausi, kad kažkokiu būdu tas skausmas pasišalins ir aš toliau galėsiu bėgti. Vėl eini? Tačiau, po 40 km skausmas kėlinėje buvo tiesiog per didelis, kad net eiti. Ir tą dieną su dideliu nusivylimu tiesiog teko važiuoti namo po 40 km. Ir nežinau, kas yra skaudžiau, ar tas skausmas kėlinėje, ar tas jausmas, kai tiesiog esi savim nusivylęs ir reikia su to gyventi likusius metus laiko. Po savaitės nebėgiojimo vėl pradėjau po truputį bėgioti. Nežinojau, kad kitais metais tikrai bandysiu dar kartą tai veikti. Ir tikslas buvo kitais metais būti kuo įmanoma labiau pasiruošus fiziškai ir psichologiškai. Ir tuo metu gimė Limitless Tomas idėja. Pradėjau po truputį filmuoti YouTube video, pradėjau kažkiek bandyti įkvėpti žmonės kažką daryti, motyvuoti juos po truputį savo pavyzdžiu.
Ir iš tikrųjų net nepajaučiau, kaip tie metai praėjo. Ir aš vėl stovėjau Vingio parke prie starto linijos. Įgyvendino savo didžiąją svajonę, įveikdamas 5 startą. Lieka kiek daugiau nei 10 minutėlių iki tos akimirkos, kuomet mes pradėsime skaičiavimą nuo 10 iki 1. Čempionė Gitana Akmanavičiūtė irgi jau yra greta jūsų visų rikiuotės priešaky. Na, o aš sakau, jog lieka 20 sekundžių iki starto. Bičiuliai, ar jūs pasiruošę? Tik tuo metu tai atrodė kaip dežavų. Viskas tas pats, ta pati starto linija, ta pati procedūra, tas pats baimės jausmas, tas pats nepasitikėjimas savim. Vienintelis skirtumas buvo, jog buvau be akinių ir su ilgais plaukais. Tai va didžiausias skirtumas buvo. Pirmyn į trasą. Vilniaus 100 km bėgimas startuoja čia ir dabar, lygiai 6 val. Ryto. Nors antras bėgimas buvo stipresnis, bet kelienio trauma per metus niekur nedingo. Ir po 50 km teko pasiduoti ir baigti bėgimą. Reikia amžiai tavo paskutiniai. Atemta. Nors ir buvau nusivylęs tą dieną, bet iš tikrųjų kažkiek ir džiaugiausi savim ir buvau gana ramus, nes per metus laiko tikrai įdėjau nemažai darbo, tiek fiziškai, tiek psichologiškai. Tikrai paaugau kaip žmogus per tuos metus, tik gaila nepavyko niekaip pašalinti kelienio traumos. Gal įdomiausia buvo tai, kad tiek aplinkiniai žmonės, tiek šeimos nariai buvo gana nusivylę po mano antro bandymo, antro nepavykusio bandymo, nes buvo įvairių ir replikų iš aplinkinių, kad gal neverta vis dėlto, jeigu 2 kartus nepavyko, tai reikėtų gal susimastyti, kad gal man čia neįmanomas toks dalykas, kad bereikalingai šitos kelius savo laužau, kiti sakė, kad per mažai progreso, iš tikrųjų įvairių buvo nuomonių. Ir daugelis galvojo, kad tai yra mano paskutinis bandymas, mano paskutinis durniavimas. Ir aš gyvenime daugiau nebandysiu nubėgti šios distancijos. Įdedu story po antro nevykusio bandymo, kuriame parašyta, jog vieną dieną įveiksiu šį tikslą, sulaužysiu šį limitą, bet ne per ateinančius metus, o pirmą įsigydysiu kelio traumą ir sustiprinsiu savo kūną. Tai taip ir padariau, per ateinančius 2 metus visą dėmesį skyriau grynai kūno stiprinimui, bandžiau susidraugauti su šaltu vandeniu, gana drastiškai pakeičiau savo išvaizdą. 2 žiemas iš eilės tiesiog lindau į šaltą vandenį, tikriausiai bendrai apie 100 kartų. Tada pabaigiau tarnybą savanoriuose, sukūriau šeimą, bet visą tą laiką žinojau, jog 100 km vis dar nėra įveiktas. Yra viena distancija, kurios niekaip neįveikiau per savo 27 metų gyvenimą. 2 kartus tai dariau ir abu kartus nepavyko. Tai yra 100 km. Nesu nei nubėgęs, nei nuėjęs tokią distanciją. 24 metų vasarą aš įveiksiu 100 km bėgant. Ir tai buvo pažadas savo, kad šį kartą, kad ir kas benutiks, aš tikrai nepasitrauksiu iš 100 km bėgimo.
Ir šį kartą norėjau pasiruošti tikrai kitaip. Norėjau daug dėmesio skirti į silpnas vietas, į kelienių sustiprinimą. Ir tam tikrai reikėjo žmogaus iš šono, reikėjo kažkokio trenerio. Bet nenorėjau tiesiog pasisamdyti trenerį, kuris į mane žiūrėtų tiesiog kaip į klientą, o kuris suprastų, jog 100 km tai man nėra tiesiog kažkokia eilinė distancija. O ir visų pirma, man sunku priimti yra patarimus, sprendimus iš žmonių, kurie nieko panašaus nedaro gyvenime. Todėl kurį laiką Instagrame sekiau vieną trenerę ir galvojau, arba trenerė Odeta mane treniruos, o jeigu kažkaip nesigaus, ar tiesiog nesutaps mūsų energijos, tai ruošiuosi vienas. Ir tada parašiau treneriai, ar jinai galėtų pažiūrėti mano bėgimo formą. Galvoju, pradėsim nuo to, pažiūrėsim, ką jinai sakys, kaip jinai dirba, kokia jos metodika. Ir po kelių dienų mes susitikom sporto klube. Jinai viską labai greitai išaiškino, apžiūrėjo, kas ir pas mane šleiva, kreiva, ką man reikėtų keisti, kad 100 km įveikti. Tai šiandien susitikau su trenerė Odeta. Daug neturėjau kažkokių nusiteikimų, bet viskas labai čiki-briki. Iškart pasakė, kur esu šleivas, kur kreivas, kur ką daryti reikės, kur ką pakeisti, kur treniruotis, kur silpnos vietos. Tai va, laukia ilgas kelias, daug treniravimuose, bet viskas labai gerai. Tai gal įdomus momentas yra, jog tiek aš, tiek treneriai galvojam, jog aš esu kur kas labiau fiziškai pasiruošęs ir aš aplamai esu bėgikas, kuris jau turi kažkokį bazinį pagrindą pasiruošimo, o ne žmogus, kuris nuo visiško nulio nori pasiruošti 100 km per 7 mėnesius. Nors treneriai nieko nesakė, bet iš šios reakcijos buvo galima suprasti, kad tai yra mažiausiai ambicinga ir iš tikrųjų gana arti neįmanoma, nes 6 mėnesius žmonės ruošiasi įveikti maratoną, o aš per 7 norėjau įveikti realiai 2,5 karto didesnę distanciją. Ir kodėl būtent ši trenerį? Tai per tuos 2 metus, kaip stebėjau Instagrame, kaip jinai dirba, kaip jinai treniruoja kitus žmonės ir svarbiausia, ką jinai pati veikia gyvenime, tai man buvo labai svarbu, kad mane treniruojantis žmogus bent kažkiek darytų tą, ką aš noriu daryti. O ši trenerį būtent tai ir darė. Jinai bėga kalnų maratonus, bėga trailus, lipa į kalnus, eina ilgus žygius ir jai diskomfortas tikrai nėra svetimas dalykas. Pradėjome mes su ja treniruotis ir aš tik po kiek laiko sužinojau, kad jinai yra visiškas liūtas pagal charakterį. Ir aš esu liūtas su gana aštriu charakteriu. Tai mūsų treniravimosi ir bendravimo dinamika per 7 mėnesius buvo tikrai labai įdomi, tikrai labai juokinga. Tikrai vienas kitam už ūsų tampėm ir pamenu vienas iš tokių įdomių momentų, kad pačioje pradžioje aš vis prašiau treneris, kad man duotų ilgesnės distancijas, nes pradžioje viskas, ką mes bėgdome, tai 5 km, maksimum 10 km. O aš sakiau, kad aš galiu daugiau išbėgti, o treneris sako, taigi tu nubėgi 5 km ir verki, tai kokia gali būti ilgesnė distancija. Aš toksai galvoju, ne. Ir po kelių dienų vėl atsiunčia naują trenerį planą bėgimo ir jame buvo berods 15 km bėgimas. Ir aš galvoju, gerai, jeigu verkiu po 5 km, tai reiškia bėgsim ne 15, o 20 km. Ir šis liūto bendravimas tikrai visus 7 mėnesius gana efektyviai veikia, nes treneriai tikrai žinojo po kiek laiko, ką man pasakyti, jog mane užves, kad mane suerzinti, kad aš dar labiau stengčiausi, dar labiau bandyčiau spausti savęs maksimumą. Nes būdavo dienų, kai man būdavo tikrai sunku, atrodo nebegaliu bėgti ir tikrai ne visada būdavo lengva pasakyti treneriai, kad man šiandien sekėsi sunkiai. Nes gal iš šono atrodo juokingai, bet kaip 2 liūtai susieina, kažkatram reikia tikrai nusileisti. What the fuck? Apsivemsiu šiandien. Čia už tą nebėgiojimą, ne taip žiauriai. Šiandien treneriai pats nemėgstamiausias žmogus. What the fuck? 10 kartų po pilną ratą sprintu. Blet, ir dar noriu. Ir žinok, visiškai nesmagu tau sakyti, kad taip sunku. O aš buvau, kadangi mokinys,
turėjo klausyti treneriais, tai man dažnai tekdavo nusileisti, kas tikrai man dažnai nepatikdavo. Ir aš įsivaizduoju, dabar treneriai žiūrės šitą video ir juoksis pilnu pilvu. Aišku, per tuos 7 mėnesius treniramosi tikrai buvo daug didelių duobių. Nors aš iš tikrųjų maniau, kad viskas bus palaipsniui geryn, bet būdavo, kad jau bėgo kelias savaitės labai stipriai, su geru tempu, gera savijauta ir bam, viskas žemyn, atrodo, tiesiog nebegaliu bėgti daugiau nei kilometrų. Tiesiog psichologiškai, manau, perdegdavau. Nekenčiu šiandien bėgimo, ne tas žodis, einalak. Jaučiu, kad tuoj perdegsiu nuo to bėgimo. Nuo to kasdienio galvojimo apie tą 100 kilometrų. Reikia kelias dienas pasiimti visiškai poilsį ir negalvoti apie tai. Šakis. Tai buvo kokius 3 kartus, tai tikrai per 7 gerus mėnesius. Nes kiekvieną dieną vis kažką daryti, bėgti, vėliau būdavo po 2 treniruotės į dieną, tarkim 15 km ryte ir 20 vakare, ar kažkas panašaus, bet per dieną realiai būdavo po 3 valandas treniramuosi, ypač jau vėlesniais mėnesiais. Tai tikrai yra nemažas krūvis tiek fiziškai, tiek psichologiškai. Kažkas čia nėra gerai. Visiškai prarandu greitį per paskutinės porą savaičių. Realiai 6 minutės vos telpu. Ir atrodo, net nėra kažkaip jėgų, kad pušinį greičiau. Nežinau, ar čia tie karščiai Marijampolėj, kad po 30 kiekvieną dieną kepina. Bet kažkaip sunku daros bėgti paskutiniu metu. Ar aš čia net laikau to krūvio, nežinau. Arba tos dvigubos treniruotės irgi net laikau šių. Ačiū. Ypač sunkus buvo pirmi mėnesiai, nes nuo sugebėjimo įveikti 3-5 km per pirmą mėnesį priaugom iki galėjimo įveikti 15-20 km. Nes per pirmą mėnesį, kovo mėnesį, mes įveikėm 200 km besitreniruojant. Ir iš tikrųjų buvo vienas iš svarbiausių treneris priimtų sprendimų, manau, nuo pirmų dienų. Visą dėmesį skyrėm baziniam pasiruošimui, tiesiog išmokti pradmenis, sustiprinti kūną, kad mes galėtume ateityje treniruotis ilgom distancijom. Nors treneriai man sakė, palauk, viskas ateis savo laiku, pirmą susistatom rimtą pamatą, o paskui treniruosimės ilgus atstumus. Ir ilgą laiką buvo sunku suprasti, ar aš pakankamai greitai progresuoju, ar aš pakankamai gerai treniruojuosi, jog įveiksiu 100 km. Nes gana nemažą laiką, 4-5 mėnesius mes šlifavome pagrindus ir bėgdavome tikrai neilgas distancijas, o po 10 km, 15 km. Ir maniau aš ilgą laiką, kad to gali neužtekti iš tikrųjų, nes kaip įsivaizduokite, jeigu statytumėt namo pamatus pusę metų, atrodytų, kad tai yra mažas gana progresas, nors iš tikrųjų be gero pamato sienos ir stogas ilgai nelaikytų. Tai čia tas pats ir buvo su bėgimu. Ir ar aš abejojau treneriais priimtais sprendimais? Po poros mėnesių absoliučiai nebuvo jokių abejonių trenerė, ypač po Kauno maratono. Akropolio maratoną turės tai pakartoti dar kartą. Tomai, kalbant apie ambicijas, aš manyčiau, kad Dar toks pastebėjimas apie trenerę. Jau labai rūpinasi ne tik, kad treniruoja, bet ir po treniravimos rūpinasi. Ar viską pasiėmė, ar maratoną viską buvo pasiėmęs, pasiruošęs. Net storius, kuriuos kėliau, kaip man sekėsi bėgti, kad vandens trūkumas, kad oda buvo pašiurpus, kad viską stebėjo realiai, viską analizavo. Tai net per treniruotę buvau pasidarius sąrašiuką dalykų, išsianalizavus mano storius ir juos išsiaiškinom, biškai apkalbėjom, kad kas kaip yra. Tai va, treneriai, maladės. Tai šiandien yra birželio 16 diena, jau beveik prieš 5 mėnesių, kaip treniruojas. Kitą savaitę
Kernavėj bus 42 km bėgti. Bekelė, tai bus pats sunkiausias realiai bėgimas, kokį esu bėgęs. Tai dar liko keli mėnesiai pasiruošti. Šiai bairis, jog niekas realiai netiki, kad aš tą 100 km veiksiu. Nei šeima, nei draugai, nei aplinkiniai, nei ta pati trenerė. Nemanau, kad tiki, kad aš 100 km išbėgsiu. Neblogai pradžia, ne? O, jeigu taip 42 km bus. Reikia toks kalnas liepo. Su lyg elektros laidais. Elektrolitas kamtom. Tikrai reikia. Jau šypsenai šveidų dingus senai. Lemba ta drėgmėta miške, net nėško kvėpuot. Lyja ir nuolatos tokiose džiunglėse bėgti. Tai čia sunkiai sekasi. Kur lygiau, tai ten pabėgė žmonės. Tik nusidilgino ranką. Blėt. Pažiūrėkit va. Trastas. Beveik 20 km ir 2 valandos 30 minučių. Čia reikia lėkti. Jo, čionai. Čia pasiklyst galim. Nu ir kankiniai čionai. Jesus Christ, kaip čia statu. Ir sako, tavo bėgiojimas patinka, ne? Čia panašu, kad smagu. Pragaras čia kažkoks. Nu va, biškį pripuolio jau. O labai tokį patį reikia užlipti. Kas čia per pragaras tie trailai, what the fuck? Sako, nedaug liko jau. Na 2 valandos. Ačiū. Ir iš tikrųjų, Liepos mėnesį treniravimasis ėjosi tikrai labai gerai. Pagaliau jaučiau, jog yra didelis progresas. Jaučiausi tikrai stipriai. Per Liepos mėnesį nubėgom virš 300 km ir maniau, jog 100 km įveikti iš tikrųjų gali būti įmanoma, jeigu taip ir toliau treniruosiuos. Labai dažnas klausimas, kodėl aš bėgu, kodėl aš noriu įveikti tokias beprotiškas distancijas, kodėl aš nuolatos save kišu sąmoningai į diskomfortą, darau visokiausius iššūkius, lendu į šaltą vandenį. Ir žmonės dažnai galvoja, kad tai man patinka. Nors iš tikrųjų tai tikrai man nepatinka, tikrai aš nemėgstu šalto vandens, tiesiog negaliu pernešti. Tikrai nepatinka ir bėgiojimas, ir sportavimas. Aš tikrai mieliau to nedaryčiau, sėdėčiau komforte ir gyvenčiau savo gyvenimą. Bet nuo to tikrai nesustiprėsi, tikrai nepaaugsi kaip žmogus ir tikrai nepatapsi labiau vyriškas. Nes tai yra lengva, tai yra komfortiška, tai yra smagu daryti. Ir kai gyvenimas bent truputį pasidarys niūresnis, kas tada, iš kur reikės tada semti stiprybės. Tada jau tikrai nebus laikas apsimesti stipriu ir bandyti iš kažkur gauti stiprybės. Ką tada reikės daryti, jog atlaikyti gyvenimo siunčiamus išbandymus. Didelis šansas, jog palūši, pradėsi vartoti narkotikus, alkoholį, tiesiog save apleisi ir pasiduosi tam gyvenimo siunčiamam išbandymui.
Ir kažkodėl mes galvojam, kad tai mūsų niekada nepalies, jog nelaimės vyksta tik pas kitus žmonės, kažkokie juodi debesys atplaukia tik pas kitus žmonės. Ir man bėgimas yra tiesiog įrankis ugdyti psichologinę stiprybę. Šaltas vanduo yra įrankis kontroliuoti save ir savo emocijas. Ir sąmoningas savęs statymas į diskomfortą, visokiausių iššūkių darymas, tai yra įrankis, kurio dėka aš bandau daryti dalykus, kurių gyvenime net nebūčiau pradėjęs daryti ir maniau, jog neįmanoma man yra padaryti. Ir net jeigu tu sąmoningai bandai ruoštis siunčiamiem gyvenimo išbandymams, tu niekada nežinai, ką gyvenimas pateiks tau rytoj. Bet geriau būti kovotojų botanikos sode, negu botaniko mūšio lauke. Likus lygiai mėnesį iki 100 km starto, mano jaunesnis brolis dėl kitų žmonių apdairumo papuola į labai rimtą motociklo avariją. Ir tuo metu visų gyvenimai tiesiog apsivertė, dingo visi planai, visi norai ir nežinojama, ar jisai išgyvens ar neišgyvens. Ir po poros savaičių, po daugybės operacijų, sužinojome, jog visi kaulų lūžiai sugis, brolis ateityje vėl vaikščios, viskas bus gerai. Žinojau, jog būtina toliau tęsti treniruotis, toliau bėgioti, tačiau buvo labai sunku, nes buvau pervargęs tiek nuo stresų, tiek nuo nervų. Per porą savaičių netekau apie 4 kg svorio. Ir kiekvieną kartą, kai tik pradėdavau bėgioti, po 10 km prasidėjo širdies skausmas. Aišku, to aš daugam nesakiau, nes tikrai nebūtų leidę man bėgti 100 km, o laiko pailsėti tikrai nebuvo daug, tačiau dariau viską, kad iki starto atsigauti, pailsėti ir kiek įmanoma sustiprėti. Paskutinio metu gyvenimas tai visiškas šūdų krūva. Toks, kad iš visų pusių puola visais frontais. Per 3 savaitės netekau iš 3 kg svorio. Kūnas jaučiasi visas iškritęs, liko vos 2 geros savaitės iki 100 km. Absoliučiai nesibėga. Turėtų būti paskutinis mėnesis stipriausias pasiruošime, bet tikriausiai bus vienas iš silpniausių. Realiai, pačiam dabar kyla klaustukai, aš tą 100 išveiksiu. Ir jaučiu, kad tiesiog aplinkos žmonės irgi pradeda stipriai abejoti. Nes iš mano spinduliuojamos energijos matosi, kad nėra lengva. Atrodo, liko tiek nedaug, bet kiekvieną dieną vis sunkiau darosi. Jo, kūnas paskutiniu metu tikrai stipriai išvargęs dėl visų atsitikimų gyvenime ir problemų, reikalų ir streso kasdienį. Niekaip 35 km nesugebėjau užbėgti. Kas čia yra? Šiandien turėjau 35 išbėgti, nubėgau 8 vos. O noriu 100 km nubėgti. Tiek fiziškai, tiek psichologiškai visiškai subyru baigiu. Oh, what the fuck. Atvažiavau į savo fazendą, į savo sodybą. Pabandysiu porą dienų, gal arba tik dieną praleisti čionai. Prieš 100 km, kad biškį atsigaut, pailsėt. Gal prūdai įsimaudysiu, gal kokią žuvį pagausiu.
3 agurkai. Pietum užteks. Svogūnų laiškų neauga, kaip matau. Labai primityviai, nes kaime reikia valgyti primityviai, dešrelės, nepjaustyti agurkai, duona ir ketšupas. Ir tu nori. Dabar yra ketvirtadienis, 8 vakaro. Realiai nepilnos, realiai pusantros paros iki starto. Šiaip atrodo viskas gerai. Atrodo pasiruošiau kiek galėjau per tuos 7 mėnesius. Viduje kažkaip ramu, nes tikrai žinau, kad atidaviau realiai 99% kiek galėjau. Nežinau net realiai kiek valandų tilpsiu. Manau realistiška būtų sakyti kokią 13 valandų. Jeigu viskas labai gerai. Sunku pasakyti iš tikrųjų. Tikiuosi 13 valandų užteks. Šiaip laiko limitas tik 9 valandos, bet pats renginys nėra skirtas tokiems kaip aš, kurie per 7 mėnesius pasiruošė tokiai distancijai, nes atvažiuoja pasaulio elitiniai bėgikai, rekordininkai, čempionai. Tai tokių kaip aš bėgikėlių iš Mariukės tenais tikrai nebus. Dėl to į tas 9 valandas nesuku labai galvos, kad suspėt, nes tai neįmanoma realiai. Kas liečia aplinkinius, tai to palaikymo yra, bet nelabai kas tiki, kad aš išbėgsiu tą 100. Tai iš tikrųjų tas irgi kartu ir užveda, nes tas žmonių nepasitikėjimas kaip ir duoda tokį spyrį į subinę, kad įrodyt, kad tai galiu išbėgti. Pats asmeniškai per paskutinės keletą dienų realiai pradėjau tikėti, kad tai įmanoma. Kažkaip neturiu jokių jaudulio absoliučiai realiai. Gal jisai šeštadienio ryte pasijaus, bet šiaip manau įmanoma išbėgti ir 100 km. O svarbiausia yra, kad aš to tikėčiau, kad tai įmanoma. Žinau, kad galiu 50 km išbėgti, nes aš jau esu tai padaręs su žymiai mažiau pasiruošimo ir su mažiau maisto per patį bėgimą. O šį kartą vežuosi iš tikrųjų labai daug visko. Dabar yra 5 valandos 30 minučių. Realiai už pusvalandžio turėčiau jau miegoti, nes startas 6 ryte. Šiaip emociškai tai esu ramus. Nežinau, čia prieš gerą. Bet šiaip esu ramus. Tik tikiuosi, kad išeis kažkaip išmiegoti visą naktį normaliai. Kad neprabudinėsiu ar kad neprabušiu, kad 12 nakties ir neįsiu užmigti. Nes šiaip reikia surinkti kaip minimum 8-9 valandas poilsio. Tai jeigu dabar norėsiu miegoti apie 6 valandą, kažkas tokio ir turėtų gautis.
Kriaušę dar suvalgysim prieš miegelį. Viskas, einu bandyti miegot. Gal užmigsiu, tikiuosi užmigsiu. Ir susimatysim apie 3 ryte. Gal laikas keltis. Laukia nemaža čia manęs diena šiandien. Biškį prikimau. Ir ką aš čia darau? Kosmosas. Tokia dienelė šiandien laukia. O čia va, į savo. Labą. Žiauriai šalta. Laikas ruoštinės už 20 minučių. Pusvalandžio startas. Nežinau, čia stresas ar šalta, bet drebu kaip drebuliai. Žiūriu YouTube, kaip susiteipuot koją. Tiksliau, čiurną. Dar realiai pats nelabai suvokia, kad šiandien turėsiu 100 km nubėgti. Vadinasi, išaušo ta diena. Šakis. Šimts kilometrų. Bus 1 kilometras įveiktas. Šiaip žiauriai šalta. Nu ką, pažiūrėsim, ką mano kūnelis parodys ir kaip aš čia pasiruošiau. Nu tai kutė gera. Ką tau, 13 valandų šiandien čia užbėgsi. Čia skaitosi greičiausias pasaulio 100 km bėgimas. Čia toks kad daugiau užsieniečių yra nei lietuvių. Nes japonai bėga, visokiausi italai, nu tai iš viso pasaulio susivažiavę. Elitas. Ir aš čia toksai bičiukas iš Mariukės. 100 km bandau išbėgti. Kosmosas. Čia visi labai rimti bėga. Jau aš buvau aplenktas gal kokie 50 kartų. Beveik 14 km. Čia apsiriautos kas normaliai. Teitas. Turim 17,5 km. Jau bėgu 2 valandas. Čia viskas gerai laiko. Biškį gal dešinės kelėnės. Toksai biškį sudegė. Gal blogiausia tai, kad taip įkrenta nuo pojų. Realiai karys kelėnis jau nusirengė visai. O naujų įsidėti nebeturiu, įsinaudoju visus. Tai teks visą atstumą bėgti per teipą kelėnį. Dar pakol kas dešinys laikas. Čia viskas normaliai. Bandau kemškai, kiek man daugiau kalorijų. Bandysim išlaikyti.
Ne, už kai galvo. Nuotaklė gera, viskas tvarkoja. Tuo 25 km. Treneriai net per laivą žiūri, kaip bėgu. Gerai bandysiu kelius biškis ir lenkt daugiau ir šiaip bandysiu kojas aukščiau kelt, nes tada mažiau skauda pačius kelius. Žodžiu. $30 km per 3 valandas 10 minučių. Sustojau, pavalgiau, žibos iškirtau barštukų, biškelį, porą guminukų, nes jau jaučiu, kad pareina, biškį duobė. Viskas, varom toliau, dar 70 liko. 38 km. Jau čia po biškį nuovargį. Ir kojos jau nebe tokios geros. Truputį per anksti tas nuovargis atėjo, netikėjausi. Gera žinia, kad savo kozerių dar neišnaudojo. Juos pasitaupysiu nuo kokio 50 km. Kai jau bus žiauriai sunku. 4 valandas bėgu. Dar trečdalis liko realiai. Jau darosi tikrai nelengva. 45 km. Ainas. Savižudybė čia. Varom toliau. Kaip nors. Šiaip jau nemažai žmonių iškrito iš bėgimo. Daug lyderių iškrito. Vienas apsivėmė šalia. Ačiū. Žmonės pamažu pradeda atkritinėti. Tikra moteris pasisijojo prie pat. Žodžiu. Bandau toliau kapot. Jau netoli pusė bus. Smagu, kad ne aš pirmas iškrito. 50 km. Pusė jau. Bet tie pirmi 50 nesiskaito. Nes aš juos esu veikęs gyvenime vieną kartą. Dabar klausimas, kiek aš galiu dar įveikti. Kai jau mano kojų žviegia, jėgų nedaug ir viskas skauda. Dar tik pakartos viską liko. 5 valandos 35 minutės. Ai. Dabar prasidės tikri vargai. Nes tik karšta darosi. Bet dar laiko, tas skrandis dar laiko. Buvo tokių porą, snikeris biškį užstrigo, toks jaučiau ilgai, bet laiko. Apie likę dar buvo vėliau, ilgas? Jo, karštas. Karštas, tai gerai, tai aišku, daug. Rankų nepakerta, kai bėgi. Ne, kad galio biškį, kelieniai galio biškį, žinai, jau stinksta, jau tokį jaučiasi. Smagu. Ir geriau. O. Bus čia vaizdų da. Nieko. Čia tik pradžia. Sakai, baikų pirkys. Da bus. Čia tik pradžia. Neapsivėmsi, dar svarbu, tai gerai. Skrandis laiko, normaliai. Na ką, vėl valgiau sustojęs. Iškai prasimasažavau kojas. Atsišaldžiau su ledu. Aišku, sąnariai jau nesidžiaugia visai. Ir kaip nors. Liko tik pakartot viską. Va, kiekvienas kilometras bus rekordas. Varom. Pirma duobė jau 50 km. Laikaisi? A? Kiek laikaisi? Sunkiai. Sunkiai. Nu, da 41 liko. 40. Manai įveiksi? Jo, Šaunuolis. 100% įveiksiu. Sėkmės. Dėkui. 100% įveiksiu, bet žiauriai sunku. Pirma duobė
realiai 60 km bėgau be tokio sustojimo, kad praeit. Na, biškė kojos per daug dega. Pamažu jaučiu, kad tas 100 km bus įmanomas. Finišas toli, bet dar minties nebuvo, kad pasiduot. Tas labai gerai. Šiek tiek pažiūrėjau greičius į šitą mažą močikiuką. Nėra šansų, kad aš šiandien sustosiu. Nėra šansų. Mintis tai sako, stok, užtenka. Sugi šūdo krūva. Šešis nepridara tau bėgas. 8 valandas bėgu. Kosmosas. Kiek liko? A? Kiek liko? 34. Oi, ble, 100 bėgi. Kiek tau? Ble, kaip ir kilometrus, bet jie sakė dar ratukas paskui. Tai žodžiu 101 reikia varyti. Mai? Ne, pas mane, aš ten bėgu. Ai, Tai pas mane jau kem 9. pas mane 66. Jeigu 18, jo. 33 tą kilą hektarą. Viskas gerai, nu tai 18 ratukų. Ai, viso. Paskutiniai 20 liko. Visiškai kruvini. Kojos aš net neįsivaizduoju, kas čia darosi ten. Koks laiką 3 pirštai į vieną sulindo jau. Dar 20. Dar 11 ratų. Ir bus viskas. 83 kilometrų. Kaip zombiukas. Bet čia bus pasiekiamas per 7 mėnesius pasiruošti tokiam atstumui. Šakės. Liko 10 km. Ir man atrodo, bėgo 18 bėgikų 100 km, kas yra šiaip labai nedaug. Man atrodo, kad tiek bėgo, dar nesu tiksliai garantuotas, bet kažkas tokio. Ir man atrodo, aš esu 10. Tai man atrodo, 8 žmonės iškrito. Tai tie lyderiai visi, kurie turėjo gerti rekordus, iškrito. O aš bičiuks iš Marijampolės dar vis kapoju tą 100 iš paskutinių syvų. Neblogai, neblogai. Galbūt per daug ir per ilgai mes kariavom. Galbūt per ilgai kartojam žodį šlavę. Gal kartais per daug iš kitų reikalavom ir kartais per tyliai mes norėjom nugalėt. Bet aš ten buvau, laimingas pergalės dainas dainavau, iškėlęs du pirštus į dangų laikiau, nes nugalėtojų jau niekas neteis, juos akmens nepaleis, viskas buvo seniai. Tu per ilgai, per ramiai gyvenai, nes mano gyvas kraujas vėl atsigaus, kaip atsigauna žolė po gero lietaus. Nesikankink dėl medalio, bet verta kovot lygiai galo dėl savo garbės. Pabandom iš naujo, nors esam pasauly tik 3 milijonai, neliek savo kraujo dėl aukso, nes būsi legenda, kol nepraradom vilties, net jeigu ir
Ir pagaliau 100 km buvo įveikta. Po gerų 5 metų darbo, galvojimo apie jį, planavimo, daug treniravimosi, daug tūkstančių kilometrų įveiktų, daugybės 100 valandų sportavimo. Iš tikrųjų palaikymas buvo tikrai labai didelis, tikrai labai daug žmonių džiaugiasi mano pasiekimu. Kaip aš jaučiausi 100 km įveikęs, tai tiesiog dabar žinau, jog galima pasiekti realiai bet ką, jeigu įdėsim pakankamai darbo ir jėgų. Ir manau, kiekvienas žmogus tai tikrai gali padaryti. Tikrai čia nėra nieko įspūdingo, tai tiesiog reikalauja daug pastangų, daug darbo, daug laiko. Ir ką norėčiau, kad žmonės iš šito filmo įsineštų, tai ne tai, jog aš įveikiau 100 km, ne tai, kad aš įveikiau kažkokią distanciją, o kiek reikėjo paaugti kaip žmogui, kiek reikėjo pasikeisti kaip vyrui, kiek reikėjo įdėti darbo, laiko, kad įveikti 100 km. Ir čia buvo tikrai pats sunkiausias dalykas, neįveikti patį 100 km, o įdėti pakankamai darbo, jog aš galėčiau tai įveikti. Ir čia tik įrodymas, kad tai gali padaryti tikrai bet kuris. Aš esu toks pat paprastas, mirtingas žmogus. Negimiau kažkokiu specialiu, tikrai neturiu kažkokių specialių talentų ar sugebėjimų. Realiai viskas prasideda ir baigėsi čionai.